Hola, hola a todos y todas. Bienvenidos de nuevo a mi canal, a su canal, a su casa. Yo me llamo Beate y el día de hoy, como pueden ver, de nuevo estoy aquí con mi mamá. Vamos a grabar otro video más con ella antes de que ella se vaya. Ella se va en un par de días y ustedes este video lo van a ver cuando ella esté en su casa en Lituania, pero esto no importa. Y este video, el que vamos a grabar, yo lo había visto en dos, tres canales tal vez, donde la youtuber o el youtuber enseña diferentes productos de maquillaje a su esposo, su hermano, hermana, yo qué sé, hijos y todo esto. Y esa otra persona dice los precios de los productos, bueno, los precios o lo que piensa que cuesta tal o cual producto según el empaque o según, yo qué sé, sus conocimientos. Y dije, ¿por qué no grabar un video así con mi mamá? Ella no tiene nada, o sea, ni una idea de cuánto cuesta alguno de los productos de maquillaje que tengo yo, así que yo creo que va a ser interesante. Creo que tengo 10 productos de diferentes marcas, de diferentes precios, así que vamos a ver qué tal le va a mi mamá. Y pues si les gustaría ver este video, obvio, quédense aquí con nosotras y vamos a empezar. Pirmasis produktas, kurio kainą turėsi atspėti, yra, aš tai parodysiu žmonėm, taip sakant, yra šitas produktas iš firmos Nabla arba Nabla Cosmetics, gali išimti iš dėžutės, jeigu nori. Tai yra produktas skirtas blizgės, taip sakykime, suteikti veidui. Tai va, kiek tau atrodo, kad jis kainuoja, nu, pagal dėžutę, pakuotę, gali pačiupinėti, taip sakant, ir bandyti spėti. Na, kiek tu įsivaizduoji, kad nuėjai į parduotuvę, kokią kainą pamatytum, sakykim, ne kokią kainą sumokėtum, bet kokią, kiek galvotum, kad kainuoja šitas produktas? 20 eurų. 20 eurų, nu, visai neblogai, beveik atšvėjai. Ir šitas produktas, iš tiesų, jo kaina yra eurais, nes čia kainos bus šiam video tiek eurais, tiek, na, jinai sakys eurais viską, bet aš už produktus mokėjau ir eurais, ir doleriais, ir pasiais. Tai beveik atspėjai, 18.50. Neblogai sakysiu, nebloga pradžia. Čia yra be dėžutė šitas produktas, bet tai yra maskuoklis, taip vadinamas, ne, užmaskuoti kokią dėmelę, spagelį ar panašiai. Kiek tau atrodo, kad šitas produktas galėtų kainuoti? Jis tiesa pirktas internetu, ne parduotuvėje, va taip nuėjus, bet tai nekeičia, kaip sakyt. 15 eurų. 15 eurų. Nu, šį kartą nepasisekė. Tai sakant, nes eurais jo kaina yra maždaug 5 eurai. Sanėloga kaina, geriau 3 nupirkčiau už 15. Kitas produktas, tiesa, ankstesnį neparodžiau, bet pasakiau, kas tai yra. Tai yra šitas pravedimas iš firmos Makeup Revolution, pravedimas, sakiau, pravedimas juodas. Kiek manai, kad jis gali kainuoti? Tiesiog o žiūrėdama jo pakuotę, vat kaip jis atrodo. Aš už jį mokėjau svarais, bet tai tu eurais gali pasakyti. O tokį pamatytum daiktą parduotuvėje? 10 eurų. Kodėl 10 eurų? Daži pakuotę? Nu, žinau, toks gal firma kažkokia. Šitas eurais kainuoja apie 5,5 eurų. Neatspėjai. Kitas produktas, kurio dėžutė, va čia irgi tam, bet dėžutė tokia pati kaip ir šitas. Tai yra šita paletė iš firmos Anastasia Beverly Hills. Tai yra šešėlių paletė. Štai tokios yra spalvos, aš išimsiu tą plastikiuką. Jeigu kas dar nematėt, tokios yra spalvos. Kiek galvoji, kad gali kainuoti šitie šešėliai? Kuotės, spalvas, galbūt, nežinau, čia tiesa šepetėlio dar trūksta kažkur, tai nepamečiau, bet kažkur įdėjau. Kiek tau atrodo, kad galėtų kainuoti? Jau apsirikti labai daug. Na, bet maždaug kiek tu įsivaizduoji, kad galėtų kainuoti? Na, aš kokiu 20 eurų nukėčiau. 20 eurų. 20 eurų už šitą paletę. Nu, už 20 eurų nupirktum pusę. Nes eurai skainuoja apie 49, 8 eurus maždaug. Aš būčiau davus nedaugiau 25 eurų. Nedaugiau 25. Atleisk, Anastasija. Kitas produktas yra šitie šešėliai, čia individualus, viena tik spalvoja.
Visų yra meksikiečių firma, tai aš mokėjau už šitą daiktą pesais, aš to rodau visiškai naują, nenaudotą, aš naudojau dabar, naudoju šito šešėlius. Čia nauji, kaip pasibaigs, kad naudoju, čia va, taip atrodo, pasižiūrėk, kiek galėtų kainuoti, na, vienas toksai vaizdelis. Kokius 6 eurus duodžiu. 6 eurus už vieną, už vieną spalvą, taip sakykime. Ačiū Dievui, meksikiečių firma visų yra ganėtinai, nesakau, kad 6 eurų yra labai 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 daug, bet daug priimamesnės kainos ir eurais kainuoja apie 1,5 eurų. Vienas tas. Tai už 6? Meksikiečių gal. Kiek čia išėjtų? 4? 4 spalvos. Toliau, kitas produktas yra šitas lūpdažis, keistas lūpdažis iš firmos Dose of Colors, nesvarbu kokia spalva tos, to lūpdažio, čia aš rodau vieną tokią spalvą, Late Cool vadinas, bet kiek tau atrodo, va, pasižiūrėjusi pakuoti, galim ir spalvą pažiūrėti, jeigu nori tokia labai tamsi, kiek tau atrodo, kad gali kainuoti šitas lūpdažis? Penki eurai už šitą lūdažį. Deja, eurai skinuoja apie 16. Tai kosmetika nieko nesumanau. Kitas produktas yra šitas bronzatas. Vadinamas, jis, na, parūdint truputėlį odą. Čia iš firmos Essence, čia nauja jo, na, pakuoti, taip sakykime. Aš turiu dar senąją, kurią toj baigsiu. Kiek tau atrodo, kad gali kainuoti? Lietuvoje irgi parduodamas šitas produktas, bet aš jį pirkau čia, tai pasakysiu čia kainą kokią jo. 12 eurų. 12 eurų. Lietuvoje gali kainuoti brangiau ar pigiau, nežinau, bet man kainavo 4 maždaug. 4 eurų, kai už 12 nupirkčiau daugiau. Gerai. Ai, čia Meksikoje tai kainavo? Meksikoje jo kainavo apie 12, apie 4, Lietuvoje nežinau. Gal daugiau kainavo. Nu, tarkim, bet 12 tikrai nekainavo. Gal 6? Parašykite komentarus. Toliau, blakstienų tušas iš Maybelline, The Falsies Push-Up Drama, kurį naudojau šiandien, kaip tik mamos blakstienas dažiau. Galiu šepetėlį parodyti. Toks yra šepetėlis, nors nuo šepetėlio nepriklauso iš esmės kaina. Kiek tau atrodo, kad kainuoja? Nu, šiek tiek jau buvo nebrauja. Lietuvai gali vėl kainuoti daugiau. Daug nežinau. Nes pirkau čia, bet... Nu, pigiau. 9. 9 eurai čia kainuoja, Lietuvai gali kainuoti. 12 be akcijos, ten kokios nežinau, negaliu pasakyti, bet čia man kainavo apie 9. Norėjau sakyti, gal 10-11, bet jie yra tokie. Ja. Ir užbaigsime šį video dviem makiažo pudrom, skirtingų kainų, taip sakant. Pirmoji yra šita iš K3, irgi gaunama Lietuvoj, šita HD Liquid Coverage pudra. Bet aš vėlgi ją pirkau čia ir Lietuvoje irgi pirkau, bet neatsimenu kainos, kiek Lietuvoje man jinai kainavo, bet šitas buteliukas jau pirktas čia. Kiek tau atrodo, kad gali kainuoti, va taip pažiūrėsi buteliuką, bet dėžutės būna, va tiesiog buteliukas. Va turiu kainuoti tikrai, nežinau, kokie 7 eurai. 7 eurai, sako, čia man kainavo apie kokius 8,5. Maždaug 8,5. Lietuvai, man atrodo, gal kainavo man apie 7, bet kai neatsimenu, bet čia kainavo apie 8,5, šiek tiek brangiau. Nu, kažkiek patai. Ir paskutinė pudra ir paskutinis šio video produktas, tai yra šita irgi pudra iš firmos Lancome. Čia prancūziškas pavadinimas, pusiau prancūziškas, tai netariu šio. Bet kiek tau atrodo, vat, tiesiog pasižiūrėjusi buteliuko, kiek gali kainuoti šitą pudrą. Man atrodo, Lietuva irgi parduodama, bet tik tai aš nesidomėjau, kiek kainuoja, jeigu parduodama. Nu, kokie 12. 12 eurų už šitą pudrą, truputėlį daugiau negu, na taip sakant. Šita pudra man čia asmeniškai Meksikoje kainavo, nes Meksikoje pirkta,
Apie 40. Bet per palavį labai seniai ir labai norėjau išbandyti. Kodėl tokia brangi? Todėl, kad parduodama viena į tą kai parduotuvėj, kur brangesnės prekės, tai pavadinkime, parduodamas. Kaip ir tą paletę. Nu ką? Dieną šiandien apie kosmetiką nieko nenusimanau. Nes jos nenaudojus. Y bueno, yo espero que se hayan divertido un poquito, un ratito con nosotras. Creo que no se ha hecho este video muy largo, ha de ser como de 10 minutos o así, o un poco menos. Y bueno, si ustedes han grabado este tipo de videos, por favor déjenme sus enlaces, o sea, los enlaces a sus videos. Comenten cosas bonitas y nada, suscríbanse a este su canal, denle me gusta a este su video, también a la campanita para que les lleguen todas las notificaciones de todos mis videos que voy subiendo. Y pues gracias por haber visto este video y pues les mandamos muchos besos y nos vemos en un próximo video. Bye bye.